Čia Halloween. Halloween koridors. O, čia tas sunkus. 179. Moliūgėlis. Tai kažkur turėjom. Su batarkiam. Kas čia? Linzas. Po vakarėlį linzas. O, kokie gražus. Dar ir dirbti kroj. Keli flakonių kalėti. Kas čia? O, koks naukėlis. Nu jo, čia ir daug. Daug visko. Kažko dar sakyt, bet turbūt išsikruojasi. Baisuoklis. Čia ir kaukė. Tinklėlis. Ui, dar čia kiek daug. Čia saldainiams rinkti. Skatins. Tokį mes turim. Bet niekur nebatarkė. Visu reik pačiam įsidėti patarėks. Kaip čia kokį. Nu, faina, faina. Visko čia ir. Ir va, kokia raganaitė. Čia turėtų kažką sakyti, raganaitė. Oh my god. O, bais. Sigoščia. Kiek jau? Kaip stora buvo. Didelį bonkį. Как спать с мыльц вайкан. Машите. Соло. Повышь вези ноги, Google. А че монтаж? Есть, че перперуля.
Jo, čia karuolė. Čia apyrankė. Kalėdinė papušala. O toks lankėlis vanys. Būdį liausinį. Saldumynai, saldumynai. Tik vieni saldumyną. Čiži. Akis. Aluvieną. Viskas aluvieną. Kas suvalgys ant? Nu, ba, aš jau pripirkau. Tikrai jau. Geriau nereik. Jau. Aš tik visokim nepaka. Nu, į kas, ką nepirkau. O. Čia neprispirks tik, kad prišėrt vis. Nežinau, kaip liet. Nu, negal jo pripirkau. Nežinau, kaip Lietuva, bet pas mus 31 vakare apsirengi babaušiuką. Vakare. Ir prie tų nam, kur ir uždegt žvakutę. Uždegt šviesą. Koks nors fakels tada. Reiškia, ten manų lauk ir lauksiu saldainės. Ar neatėsiu, dainau kažkaip dainelį. Ir saulis turi tradiciją vis laik lauktų vaku. Abud su Orion. Kalėdiniai sosainiai. Bet šį metą saulis išvažiuom. Šeštadienį ryt išskrendai į Lietuvą. Tai... Aš galvoju padėti, uždėk džvakutį. Ir padėti prie jiems saldainių. Kiek cukros. Kiek cukros, Saulė. Geriu. Dėjui, kad tik daug ir cukros parduotuvės. Nu, nežinau, kaip čia pasakyti saulėti. Gal ne tik, gal geriau pats įsikipsim su visai. Man kažkur reikėtų ant stalo. O čia vienas tik einu. O, koks fai. Pizzos prieskoniai. Bet labai maišo. Pipirai, druska. Dėžta fainiai. Vien met mes gavom iš darbų, tai kalėdinį duovam. Drusk su pipiras. O, čia irgi fainiai. Tik su alijuku. Balzamiko alijus. Nu, aišku, gal geriau negu saldainė, bet kažkaip jautėmės biš daugiau nusipelnė. Gaut kalėdom, negu tokį. Negu tokį duvanyti. Įrankiai 420. Gal nieko. Ką dabar jau mes visko turim prisipirkti. Visko atrodo. Pritkėm štupėlinį pašalia visko. O čia toks kalėdinis ant stalo. Kalėdinį irgi reik savo prisižadėti. Niek nepirkti. Grina niek. Viskas iš spūdoks. Bet ką visi ir gražių dalykų.
negali atsispirti. O tokį juodinį padėkliuką. Mums reiktam keptuvis. Bet aš nežinau, jis čia nebuvo labai geras keptuvis, man atrodo. Koks fainas tas formas. Bet koks sunkis. Tokį turiu. Seną kažkokį. Kas Orlytė? Susidomėjai. Ai, nu tai gal ir būt nebloga. O ko mes keptumėm? Dar brūdų gal pasidaryti. Bet mes turim sumuštinį kepti. Tik daryk, prašom. Grįši ir iškepk man irgi. Invazija. Čia irgi ir siurpriza. Koks čia siurprizas. Kažkokie dinozaurai. Čia kitą kartą reiks parvežti berniukam. Va. Čia jau ir girliandos. Bet sakiau, kad net nepirksim saulyčių metą, ne? Laikysime žodį. Pušėme su tas pačias. Ugnė, už kokį pūstų toks. Jo. Ne, čia ne ugnė tie. Ne ugnė? Tai jau tikra, kad ne. O ką? Čia ir valyt stiklo žydinį. A ne, a. Nu. A jo, glas ranus. Va, bet va, tuoj galėtumėm nusipirkti. Čia ir. Čia jums klau. Nu jo, bet čia ir, nu, valiklis. Čia val kamen. Tai čia ir 100 kronų ir... Nu, ką piškoti? Ne, ką pišdeg pečius, surekuntų karštų uždėti, įpalikti. Visą tom, pačiu. Uns val, uns į kamen valiklis, taip, kad paimk vieną. Vien kažką tron. Būtent norėk. Kiekvien metų, jeigu mes įsivalom. O, kokie tie faini. Juk kiekvien metų vedvalau. Tu pamiršt vis. Kad reik. Žiūrė, fain stalas, man patiktam. Biški per mažas, kaip mūsų šeimina, ne? Oi, tas kampas, koks gražus, sodinis. Koj kaini ir to kamp. Bet čia kainėlis savas. Ai, čia gal modulis sofa. Nu, nieks, o, 36 tūkstantį. Bet labai gražiai. Vertis tuo, ne? Ir tas vėdrutskis gražus. Kada nors aš taip stalą nusipirksiu. Apa čia reik pačiam išsitašyti. Ane. Kon? Stalą pasidaryti. Išsitašyti. Išsien pigiau pačiam išsitašyti, man atrodo. Ane. Gražus paltas.
На лодке. Снег снял, да? Ну, теряю ряд батареек. Шкафы, батарейки, батарейки. Че я лелюком. Mums mažutį jau nebėlė liukį bėra. Na, ne. Nebėlė lytė maža. Panelytė. Čia kokie. Pūduka. Lekštutės. Visko man turi tokį. Telefons. Jo, mergytė kaltė. Čia ne mergytė, tai plaktuks. Čia plaktuks. Asi, ką nori kaltė. Nu. Teta. Tu negrok su ili. Net nežinau. Saulio. Vizik paėmė. A tik tas prilėt, vizikuo. Tik apie jums, tik prilįstinak. Čia berniukams ir kūjys. Paimkim tokį ir šuniuk nariu. Nebūtina vis laik gruoti, ne? Vis laik greitį, nėra. Ar tau gruojant šuniuk paimkim geriau? Luojantį. Ok. Tas jau bus iš luots. Palaikyk, šimkiam biškį. Minkiu, iš toliau. Nu. Nu. Trijus virš metų. Čia reikia dėti batareiks, turbūt. Mas? Nėra čia tu batareikai.